Bet nepasiduosiu.
Mėly brangūs žmonės, šioje aikštėje ir radio bangomis dažnai skamba tarp liūdnų, guodžiančių pranešimų ir poezijos žodis. Skamba poezija barikadose. Ir dabar jūs kviečiame pasiklausyti rašytojų žodžio poezijos posmų. Kalbės rašytojas Vytautas Bugnys. Gerbiami, mieli žmonės, ne mūsų rašytojų pasiklausyti, jūs čia susirinkote. Suvažiavot ir suėjot, jūs čia todėl, kad šiuo sunkiu, tragišku laiku galėtumėte būti kuo arčiau Lietuvos širdies, kad justumėte neramų jos plakimą, kad grėsmę ištikus pridengtumėte ją savo plikomis rankomis ir laisvę mylinčiomis krūtinėmis. Sausio 13-osios, ano kruvinojo sekmadienio įvykiai mūsų neįbaugino. Mes puikiai žinome, ginant Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę, šimtmečiais buvo liejamas tauriausių žmonių kraujas. Ir tik todėl yra Lietuva. Ji mums vienintelė. Ir mes viską padarysime, kad ji būtų. Todėl šiom dienom, nulenkę galvas prieš naujas ant nepriklausomybės aukuro sudėtas aukas, kiekvienas tyliai savo prisiekime. Susitversim rankom ir budėsim tėvynę, ginsime tave, savo karštą meilę ir ištikimybę, kad ir kas te būtų, nenulenksime kalvų. Mūsų jėga, gimtojo krašto istorijoje, rezistencijos kovų metraštyje, sunkiame ėjime į tiesą ir teisingumą. Mūsų jėga, laisvės oro gurkštyje, kurį jau spėjome įkvėpti. Pastaraisiais metais žengėme nelengvu keliu ir ne vienas įvykis būktelėje padėjudavo. Ar ten einame? Tačiau šiandien esu tikras, neatsiras tokių, kurie imtų murmėti, kad iš Egipto priespaudos išvesti izraelitai prieš Mozę, kad esate draugai ir negalite dėti prie postų kuteismas. Per didžiausias kančias Mozė vedė savo tautą į Dievo pažadėtąją žemę. Mūsų pažadėtoji žemė čia, o mūsų skolinė. Mūsų pažadėtoji žemė laisvė. Laisvė mums, lietuviams, laisvė kitų tautų doriems žmonėms, pamilusiems šią žemę. Ir šitame žygyje į laisvę mes kaip niekuomet esame tvirti drauge su jumis, drauge su Lietuva. Poetas Valdemaras Kukulas. Sniegas tirpsta, vanduo išduoda, vanduo taip pat kariauja, todėl būduotų gilus srautai, o aš sugrįžtu į tą kraštą, per melsmą tęsiantį ratą, nuo Prūsijos iki Merkinės, juk lygiai devynios Zagrynės, piliakalnis pilka kaip kalnas, lyg balnas, leis, lyg delnas, miškų paslaptingi žaidimai, tarytum Sarbievijos rimai, parjoja, parloja, o kūnės, merkinės, perloja, su pastas, pamiršio kraštė, tarp merkimas, perkėsnių kraštą, sėdinčių baladė. Mūsų išgelbėjo karas, jie žuvo tėvynei, ir tėvynei išlikom, tai leidom karą. Ir dabar, kai tikrai jau ne mes paskutinės sukūrės, į dangus iki šiol nesustodamas tiksis, stovi žmonės ir savo metu stovėti. Krašto žmonės, senieji, svajoja, ieškoja, tautai žemės, Ceilonas, Salos, Argentinos, šitos žemės jo buvo, jau patalus suloja, mūsų kalnams baltieji, gėlynai, stovi žmonės ir savo metu stovėti. Išstovėkim metus, ką mus skiria nuo metų, kai lediniai vaikai amžinai įsivijo, ledo motinų kūnų. Rinka svajonė, jeigu jėgos apleidžia,
Jeigu mėlyna lieptis dingsta už mirties valandų, nenuleisk rankų, nenuleisk trispalvės vėliavos, niekada nenuleisk vilties paradų, niekada nenuleisk laisvės paradų, iki paskutinio dūžio nepalaustos širdies. Laisvė ir tėvynė, laisvė ir nėra praleidę šio žodžio, tėvynė ir nėra gilesnio šio žodžio. Žodis vertyje pagimdo neapygardą, žodis mirtis pagimdo neapygardą, žodis laisvė širdies įvirštis, žodis laisvė pavasario prisikūs įkūrė, laisvė, užviršyti kiekvieną širdį, kiekvieną akimirksnį versdama ugnis, kiekvieną vergą kalbama kovos. Tegul amžinai, protine prieš mirties darbį, prieš mirties laikę šypseną, vienintelis rankomis, prieš žingsnį nebūtį, prieš laiko melą išdarytę, prieš valandas, kurių nebus. Tegul amžinai žydi gyvenimo gėlės, tegul amžinai plasnoja laisvės sparnai. Mūriniai Akropolio laiptai į rūką, statūs ir slydus nuo sniegdravos ledo ir kraujo, tankus triuškinti kūnai ir skliautai trūksta, plaka širdis slitina iš dūmo ir graudulio, stovi minės kaip petys šiaurės vėjų, stovi lyg statulos, kaltos nežinomų skulptorių. Žalgiris. Lyja per naktį lietus, ant kautynių krauju jau paslūgusio lauko, šaltas lietus ant šarvų, ant atšalusių kūnų, lietus ant skertienos, kryptų mūšį karių žirgų, paryčiais palaikanas visiems viskas ant žemės, ir sužinių aimanos negalės spintant ausuojamos vyskos suojamos. Šantė degant žemės, saulė, degant žemės, Laukerio kaltinis rako, įskos kariuomenę, begalės protėlių, lyteriai nuogus kartus česnai gerės, jo gailai šitauta, ūkė gailai kėlės, duodas vyris, kurio galvojas įkalas, dėlės angelas, dėlės kėlės senelė, lietuos stovios, jūsų praras nenalieka dalėjų, ir išdėlės tam šitojų, begalės žengia tokį laukų, Skrūvinas skyda ašaros galvą ir vyručiam tykiai spaudė akis ir suradas. Kūnų skarbimų kryžiuočių vidžioja jos hidrogų režisūra, jos berlinkinių laisvės jos sugabena įvažiavūrą. Graulas nasiem ir naskaitams sužemė telefų. Vadovas sėdinti saulės rate, papraukė jauna Marija Graudė.
baltomis drobulėmis apryško sausio šerkšnas Lietuvos gaisras. Tai užkandė protėviai aiščiai iškapoti ateilių kardais, tai užkandė liūdni kunigaikščiai su lietuvių lotynų vardais, tai užkągi tas prakaitas šaltas, tas ligoniškas dirvai pilkoj, tai užkągi tas protas prikaltas, tartum dievas ant kryžiaus lankoj, tai užkągi tas kraujas ant lūpų, tai užkągi ant skruostų džiova, tai už ką vėl motinos klūpo, tai už ką ta kančia Lietuva. Poetas Rimgaudas Graibus.
Viltie, ne tu buvai prie mano durų, viltie, ne tu ieškojai šilumos. Aš Lietuvoj tik tai savos namuos, kitų meloji ir neturim. Viltie, gali sužeisti, gali praeiti, visi sakytų, kad buvai, kad būsi. Ir nesvarbu, kad šitas vėjo būti, tik tai norėjo mus vienu žydėjai. Viltie, apdeginta, išniekinta, mušta gyventi ir būk